ir kartu. Negim žiūrėjau. Labas rytas, sakom, o laba diena visiems atėjusiems į mūsų gimtadienį. Tai labas vaikai, pamojuokit man. O kiek jūsų daug. Sakom laba diena visoms mamytėms ir tėveliams. Močiutėms ir senelėms. Pasiplokite savo, kad šiandieną esate mūsų gimtadienyje. Valio! Ir svečius pas svirplius. Yra neatsiejama svirplių kūno dalis ir siela. Mūsų daugelio dainų autorius Marijus Budraitis, šios šventės vedėjas. Marijau, kaip jūs jaučiatės? Aš visada gerai jaučiuosi, kada atvažiuoju į Šiaulius, kada susitinku su senais gerais draugais ir bičiuliais. Tai jeigu kalbėsime apie svirplį, tai ko gero net ne vaikų dainavimo studija, tai yra gyvenimo būdas. Ir jeigu būtų toksai svirplio bajoro titulas, tai aš be jokios abejonės svirplio bajoro titulą suteikčiau iki gyvos galvos ir visom ateinančiom kartom Romui Trijoniui. Labai malonu. Marijau, ar jūs galėtumėte vardinti skaičių per tą 20 metų, kiek esate padovanoję svirpliukams dainų? O, sunku iš tiesų, aš priklausau tai kategorijai rašančiai, kurie neskaičiuoja savo kūrybinių ten tų, sakykime, padarytų dainų ar idėjų. Bet vienas yra tekstas, o kitas dalykas yra muzika. Aš labai džiaugiuosi, kad mane gyvenimas suvedė su Romu ir, sakykime, nu, tai irgi Romo ekspresija. Mes vienas kitam labai atlaidus esame. Aš leidžiu jam taisyti mano dainas, jisai eilėraščius, jisai atsižvelgia irgi mano ten tam tikrus pareikalavimus. Aš galvoju, kad mes esame labai normalus duetas, kaip tie vaikų mėgstami šokoladai Twix. Ne veltui yra Romulado šokoladas. Taip. Ačiū, Marijai. Norime pakalbinti Elzę Urbietytę, solistę, nežinau, kaip išdidžiau, bet ko paprašiau, to geriau, ar ne, Elzė? Tai tu man pasakyk, ką tu tuose svirpliuose veikiai kažkada ir truputėlį plačiau. Tai aš dainuodavau. Atėjau, kai man buvo 10 metų, nes labai mėgdavau dainuoti ir dainuodavau nuo mažumės. Iš pradžių vienoje studijoje, tada perėjau svirpliukus, nes esė perėjo. Ir dainuodavau, tada pradėjau rašyti dainas. Nes taip paskatino, sakė, fainai, čia kurkit savo muziką, pradėjau rašyti, nu ir dabar taip gavos, kad... Elze, ar galiu teikti, kad tu savo karjerą pradėjai svirpliukose? Tikrai taip. Tikrai taip. Tai kiek tu laiko išlankėjai svirpliukose? Oi, kiek aš čia laiko pradėjau? 5, 6, 8, 6,5 metų. 6,5 metų. Ir dar vienas klausimas. Tavo... geriausias prisiminimas? Oi. Jų buvo daug? Jo, visi koncertai, apskritai, ir važinėjimai tos koncertus, ir dainavimai, ir bendravimas su merginom, ir tas toks šiltas bendravimas pačiam kolektyve, ir turbūt geriausias prisiminimas būtų tas, kad vadovo paskatinimas kurt muziką ir gruot gyvai, nes dabar tai ir darau. Tai kur mes tave galime sutikti, galbūt internetinėse platybėse jau yra? Tai yra... Yra YouTube viena daina ir koncertuoju šiaip kartais mieste, miesto renginiuose arba savo koncertus rengiu. Ir bus albumas, kurį galėsit klausytis.
Tai mes norime dar kartą pasidžiaugti, kad buvo proga prisidėti prie Elzės kūrybinių idėjų ir gerų tau jų. Dėkui. Na kągi, kalbiname patį vyriausią svirplį. Nenaudokite man žodį seniausias, nors 20 metų Romai iš tikrųjų yra labai daug. Ir kaip jūs galvojate, tas 20 metų ar linksmai prabėgo? Ore, sprogo ore. Iš tikrųjų labai greit prabėga. Ir ta plokštelė, ta video, kai atsukė atgal, labai daug įdomių dalykų išlieka atminty. Ir svarbiausia, kad atminty išlieka ir patiems vaikams. Nes aš nesitikėjau, kad kai pradėjau dėlioti Facebook'e nuotraukas senas, vaikai tiesiog sakė, tai buvo pačios gražiausios vaikystės dienos.
Taip, taip, aš galiu paantrinti ir patvirtinti, kad taip ir yra, dėl to mes esame kartu 10 metų, trys draugai. Ir Romai, gal jūs galėtumėte įvardinti, aš klausiu Marijaus Budraičio poeto, kiek jis dainų yra padovanojęs svirpliukams, gal jūs galėtumėte įvardinti, kiek jūs esate išleidę albumų įrašę dainų per visus tuos 20 metų? Nu, iš tikrųjų, aš net neskaičiavau. Bet taip grubiai apie 20 albumų. Albume 10 dainų, tai kas čia gausis? 200 dainų. 200 dainų, tai yra... Ne, tai maždaug, aš čia nevedžiau tos. Žodžiu, kūryba vyksta kiekvieną dieną, kiekvieną vasarą, kiekvieną žiemą. Įvardinkit kokį nors įvykį per 20 metų, ar tai renginys, ar tai pasirodymas svarbus, ar tai nugalėtojų kažkoks pasirodymas, kur dalyvavo su svirpliukais. Kas įsiminė labiausiai? Iš tikrųjų, labiausiai įsimena gastrolės. Bet kokios, ar nedidelės gastrolės, ar didesnės. Ir vaikams yra pas didžiausias malonumas po koncerto ar po festivalio sustoti kur nors kavinėje ir suvalgyti hamburgerį kokį ar dar kokį nors skanėstą. Ačiū! Pažiūrėkite šuniukas, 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 pažiūrėkite šuniukas, jis loja au, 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 jis loja au, loja au, loja au, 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 loja au, loja au, loja au, au, au. Na dabar truputėlį paplaukėsim, parodykit, kaip plaukia žuvytės. Au! Pažiūrėkite žuvytė, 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 pažiūrėkite žuvytė, jį plaukia. Pažiūrėkite varlytės, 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 pažiūrėkite varlytės, joks vaksi, va, va, va. O dabar jūs? Vaksi, va, vaksi, va. Nieko negirdžiu. Ir? Vaksi, va, vaksi, va. Vaksi, va, va, va. Ir svečius paskirdžiukus. Tau mūsų taip pat jaunatviškai senstilės narė studijos. Tai yra Aurelija ir jį šiandieną švenčia savo gimtadienį. Tai su gimtadieniu tave. Ačiū labai. Tai šiandieną tau yra dvigubas, jeigu ne trigubas gimtadienis. Trigubas gimtadienis. Nes tu ir tavo gimtadienis, ir trys draugai 10, ir sirpliai 20. Tai tu visur dalyvavai šioje, taip išeina. Taip. Ar gali pasakyti, kas tau labiausiai patiko svirpliukose per tuos metus, kada tu lankėjai? Kas labiausiai patiko stovėti ant scenos, dainuoti. Nu, oi, iš tikrųjų, geriausias jausmas buvo stovėti ant scenos. Ir sugebėti išreikšti save, matyti pilnas sales. Ir kur tu dabar išreiški save, ką tau davė tas pirmas žengimas į sceną? Svirpliukas. Iš tikrųjų, svirpliukai padovanoja man didžiausią dovaną. Jie padovanoja man meilę muzikai. Vadovė Vita mane nuo 3, 2,5 metukų išmokė mane dainuoti pirmi koncertai. Ir tai mane išvystė iki to, kad aš dabar galiu ramiai atsistoti ant scenos, nors visgi dar jaudinuosi. Bet... Koks solistas, kuris nesijaudina, taip? Taip, nebėjau. Tai trumpas tavo palinkėjimas dar tiesiog vadovams, svirpliukams, jubiliejaus proga. Jubiliejaus proga, aš norėčiau palinkėti, kad svirplys dar gyvuotų dar 20 metų, kad galbūt mano vaikai sugebėtų kažkada atsistoti ant scenos ir šalia su manim sudainuoti. Tai tikriausiai čia būtų svarbiausias palinkėjimas, kad gyvuotų, dar kartą gyvuotų. Ačiū, Aurelija, kad tu grįžai net iš... Danijos. Danijos švesti, ne tik savo gimtadienį, bet ir svirplių. Tokia mažutė, kaupės, bėgo.
Nina svečiasi ir merginų kompanija, kuri dabar yra dar šiek tiek maža, bet mūsų bus daugiau. Tai labas, senelės. Sveiki, sveiki. Labdiena. Simona ir Gabrielė, truputėlį norim pakalbinti. Simona ir Gabrielė, 20 metų. Kaip galvojate, daug ar mažai? Manau daug. Aš ir manau daug. O ką jūs galėtumėt prisiminti iš to jūsų viso svirplių gyvenimo? Labai daug. Yra labai daug įspūdžių. Ką jums paliko svirpliukai širdyje? Apamai patys vadovai darė didelį įspūdį, labai traukė į priekį. Ir nežinau, visas tos išvykos, Visagina ar kitus koncertus. Tai jūs esate ilgametės lankytojos svirpliukų studiją. Kiek laiko jūs esate kartu? 10 metų. Apie ką aš ir kalbėjau, tai yra pačios, kabutėse, seniausios dalyvės. Sėkmės jums šiandien. Vasara, kai lietuvis paras, ir nėra kas veikti per dienas, aš einu į seną klubą šokti. Šitame klube puikus orkestras groja, o aplink visi smagiai šėlioja. Nežiausok, tik seną smagų roką. Dar viena mūsų dainininkė ir šiandieną noriu pristatyti mūsų draugų komandą. Tai yra nieko tokio ir mes trys draugai. Ir jų vadovas Vadimas Kamrazeris. Paplojam vadovui! O čia yra Sofija. Labas, Sofija, koks tavo vardas? Sofija. Labai gražus vardas. Sofija, kaip tu gyveni? Gerai. Kiek tau metų? 7. Ar tu jautiesi šiandieną šventiškai? Taip. Kaip tu galvoji, kur tu šiandieną pasirodysi? Prie scenos. Prie scenos ar ant scenos? Ant scenos. Ant scenos. O kaip tu galvoji, kokiam tu gimtadienį esi? Svirpliuk. Svirpliukų gimtadienyje. Ir kiek svirpliukams yra metų? Nežinau. Nežinai? Spėk. 7. Ne, daugiau. 80. 80 minus 60 yra 20, taip? 20. Ir kokią tu dainą šiandien atliksi?
Meškos lopšinė. Meškos lopšinė. Mes šiandieną pamatysime gimtadienį meškos lopšinę. Neužmiksim? Ne, gal neužmiksim. O kur vadovas pabėgo? Vadovai! Vadovai. Vadovas Vadimas, mes norime jums padėkoti, kad jūs esate ne tik suaugusių dainelių autorius, bet ir vaikiškų dainelių autorius. Ir mes, gal jūs trumpai galite pristatyti, kad šiandieną bus siurprizas kažkoks. Ta prasme, jūs busit suvaikėję. Ne, mes nebūsim suvaikėję. Mes tik tai tiek, kad tas siurprizas, kuris bus, tai tie žmonės, kurie yra vyresnio amžiaus, turėtų atpažinti tuose muzikantuose, kurie dabar kurie išeis sceną ir dainos tą vaikišką dainą, kuriuo sakot, suvaikėję. Tai va, tas pats būtent senasis vairas buvo šiuo metu. Šitos grupės pavadinimas yra Sun City Beat. Sun City Beat, brūkšnelis vairas, pusė, ir taip toliau. Tai jūsų, galima teikti, bus debiutas? Iš tikrųjų taip, dėl to va, būtent tas siurprizas toks ir buvo, iki šiol nebuvo pasakytas. Aš tikiuos, kad po šito debiuto mes dar kartu padarysim dar labai gražių dalykų. Ir jūsų trumpas palinkėjimas, nežinau, turbūt svirplių generolui, Romualdui ir Vitai Trijoniams. Ir Romualdui, ir Vitai, ir trim draugams visiems. Aš pirmiausiai noriu palinkėti, tikėkit to, ką darot, nes iš tikrųjų dirbti su vaikais išoriškai atrodo labai lengva, labai gražu, o iš tikrųjų tai yra sunkus, bet be jokios abejonės labai įdomus ir labai duodantis gerą gražą darbas. Aš noriu jums palinkėti pirmiausiai sveikatos ir daug atkaklumo ir tikrai kūrybinės sėkmės. Ačiū, Vadimas, ir nieko tokio. Valiau! Šviesa, mėly kaimynai, didelė žvaigždynai naktį užtega.
Lekia slinys ir galvom. Mėlynas autobusiukas lekia, lekia tolumon. Mėlynas, mėlynas mūsų pasaulio autobusiukas šviesus. Matau plojimų ir negirdžiu. Yeah.
čia. Drąsiai eikime stovė. O dabar jūsų pavažysiu pagalbą. Šviečia, šviečia, šviesa parai. Rankinės aukščiau. Param, param, param. Šviečia, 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 šviesa parai. Išypsiuosi vaikams. Šviesa parai, šviesa parai. Mūsų miesto kapitonai. Šviesa parai, šviesa parai. Visada jie tau padės. Kągi mes šiandieną svečiuose turime nuostabią kompaniją Mažieji dainorėliai ir Laura su Agne. Aš iš karto lenkiu galvą prieš jūs, kad jūs esate mūsų draugai, kad jūs sutikote dalyvauti mūsų gimtadienyje. Tikėkimės, kad jūsų ir mūsų dainos suvienis visus ir mes būsime jėga. Aš noriu paklausti, ką galėtumėt palinkėti svirpliukams 20 metų proga. Didžiulė garbė dalyvauti jūsų gimtadienį. Mes didžiuojamės ir džiaugiamės iki dangaus, kad mes esam jūsų draugai. Ir kad jūs, mes iš jūsų mokėmės. Jūs pradėjot visą šitą gražų reikalą. Ir mes žiūrėjom į jūsų varvančią seilę. O paskui sugalvojom, kad irgi mes norim taip kaip jūs. Ir va, šiandien visi susitikom šiandien čia. Ir mums labai smagu, labai džiaugiamės už jūs. Nuoširdžiai džiaugiamės, kad jūs esate va tokie nepakartojami. O be to pas mus yra trijonytė. A, yra tokia trijonytė, burbulytė. A, ir aš žinau, kad šiandieną jūs kažkokių staigmenų esate prigalvoję, ar ne? Labai daug. Norėjom jūs pradžiuginti. Nežinau, ar pavyks, bet labai stengsimės. Mes labai labai lauksim. Kągi, su mumis Lauros studija ir nuostabus Lauros vaikai! Pabajuokit. Trijonytė. Prašom paploti jai. Ir taip pat sitiko, Dorotėja, pasakyk, kas yra tavo tėtis? Kuo jis dirba? Andrius yra. Kas yra? Andrius. Ai, nu jo, bet jis yra dainininkas, kaip suprantu. Taip. O tavo dėdė Romas irgi yra dainininkas. Taip. O mama ką daro? Tik dirba. Tik dirba mama. Nu va, puikiai. Tai žiūrėkit, mums dabar reiks jūsų pagalbos. Ar jūs sutinkat mums padėti? Ar sutinkat mums padėti? Gerai, palaikyk va, mikrofoną, gerai. Žiūrėkit, mes Dorotėją padinokim nuo pradžių. Mano tėtis dainininkas, mama dėdė irgi, kai abudu užtyloja visas miestas kiek. Girdi, svirpliai dainuoja, mojuoja,
geriau tortą. Metų jubiliejuje mūsų dalyvauja Šiaulių ir ne tik Šiaulių, bet ir daugelio miestų nugalėtojai, čempionai, dalyviai, grupė Extreme, Galaktikos. Galaktikos nugalėtojai. Dariau, ką galėtumėt palinkėti svirpliukams, kurie jau yra gyvuojantis 20 metų? Oi, iš tikrųjų, tai norėčiau palinkėti gyvuoti dar ne 20 metų, galbūt dar daugiau, neprarasti optimizmo, su vaikais žinau, kaip senka energija, tai vadovam didžiausias kantrybės dirbti ir ne, kaip pasakyti, nepavargt, o 20 metų, tai manau, kad jau čia jau nebe vaikai, jau svirplys, turėsit, man atrodo, pakeis pavadinimą iš svirpliukų į svirplys. Tai vat. Valius Karalius, trys draugai ir Extreme, paplojam! Valiai sukūrė kvakerių grupę, bebrajams užpėkė upę šešupę, gandras nupirko aparatūrą, super galinga mašina fūra. Ulia, Vakriams varlės kokongo, seninė apranga tiesiai iš kalno. Pasiūvo batus odos krokodilo, negriukai siuvėjai iš toli Manilo. Garsiau! Ulia, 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 la. Medžiais kvakerių senos karosas, jaučiasi kūdroj galingas kaipos. Surengė pakeriam 100 koncertų, apsalo širdis nuo aplodismentų. Ir ulia, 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 la. Tai panai, mylės gerbėjų, kvakerių nuotraukos plaikstosi vėjai, meilės laiškai, atvirukai, plakatai, kvakerių mano smalėjantys batai. Ulia, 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 ulia. Ula, kva, kva, kva. Ula, ula, kva, kva, kva. Ula.
mes turime puikų kolektyvą. Kaip matome, gėlės paruoštas. Galit man jau padovanoti, aš reisiu. Jokauju, tai yra svirpliuko tėveliai, turbūt ir seneliai. Ir labai džiaugiamės, kad yra labai stiprus ryšys tarp jūsų, nes be jūsų nebūtų ir mūsų. Tai keletą klausimėlių. 20 metų, kaip galvojate, daug ar mažai? Manau, kad daug. Ką reiškia daug? Palačiau truputėlį. Kas yra tas 20 metų jubilėjus? Pusė jūsų gyvenimo, tai reiškia, kad daug, ar ne? O ką galėtumėt palinkėti visai svirplių šeimai, ji labai labai plati. Ir jūsų keletą žodžių palinkėjimų. Dar toliau gyvuoti, sveikatos vadovam. Vienu žodžiu visko dar. Visko daug. Taigi, linkėjimai svirplių vadovams ir vaikams. Ačiū tėveliams. Tokios mažos. Kaip jūs gyvenat? Puikiai, ačiū. Ką jūs čia šiandien veikiat? Atėjom pas vadovus. Atėjot pas vadovus švęsti savo gimtadienio, taip. Tai prisiminimais pasidalinti. Tai kaip tie prisiminimai? Patys gražiausi ir nuostabiausi. O kas nors, ką nors blogo galit pasakyti? Bandėm sugalvoti, bet niekaip. Tai kas tas prisiminimas toks? Koks jisai buvo? Nau, vieno kokį nors prisiminimą, gerą. Šlovė. Šlovė? Šlovė, tai kokia, kur autografai? Lenimas, plojimai. Super, labai smagu. Ir ką jūs galėtumėt palinkėti vadovams ir pliukams, draugams gimtadienio progą? Ir toliau taip gražiai, nežinau, kurti gyvuoti. Visada išlikti tokiam kūrybingiam. Karalina. Aš šiandien be žodžių. Apšalus. Taip ir toliau kurti prisiminimus pačius gražiausius. Ačiū jums, mergaitės. Ačiū jums. Nu ką, mylėjai, kaip sako, statėme ir pastatėme. Ačiū visiems vaikams, ačiū tėveliams, ačiū vadovams, ačiū draugams, ačiū seniesiems svirpliams, paplokit, kokie jie fainuoliai, žiūrėkit, su vėliavom. Žinau, kad sėdi ten daug strazdanykių mūsų, paplokit jiems. Žodžiu, finalinė mūsų daina, lipam visi į sceną, keliam rankas į viršų ir dainuojam, mojojam. Prašom muziką. Ir visi pakylami į savo vietų salėje, pakylami į savo vietų salėje. Atsistojame ir gražiai pamojojame, vėliuojame visi draugė. Vaikystę.
noriu, kad jūs garsiai paplotumėt Marijui Budraičiui. Muzikiniam klubu jo nepastogė. Ir man tui kanopų išvaizdą ekranę ir spalvingą reklamą. Koncertų salę Saulė techniniam personalu Alvidu Arūnui, Vaidai Trionytei, svirpliukų tevelėm, operatoriui Tomui, Pranciškui, Dainiui, fotografam ir ačiū jum, kad buvote, o svirplys atverčia naują. 30-ąjį savo gyvavimo puslapį. Ir net nebejoju, kad bus dar daug gražių suverinių akimirkų kartu su svirpliu. Ačiū gerbiamoji publika ir linkime gero jums sekmadienio. Iki!